Vaikystė – metas, kai rodos visas pasaulis šypsosi ir viliojamai kviečia kasdien atrasti bei išbandyti naują ir neregėtą. Metas, kuris tapatinamas su laimingu nerūpestingumu, tarsi vaikai būtų apsaugoti nuo suaugusiųjų bėdų, tačiau pačių suaugusiųjų rūpestingai saugomi ir mylimi. Šiandien mes kalbame apie kitą vaikystės pusę – sveikus, gabius, net talentingus vaikus, kuriuos neretai šeima, visuomenė, mokykla atstumia. Tai tie vaikai, kurie reikalauja daugiau nei esame įpratę iš šių mažųjų bendraamžių. Tie, kurie netelpa į suaugusių suvokiamus vaikystės rėmus ir tie, apie kuriuos sakoma, jie turi elgesio ir emocinių sutrikimų. Paprasčiausias pavyzdys yra mokyklinė situacija ir mokykla, kuri turi tam tikrus labai griežtai apibrėžtus reikalavimus, ką kiekvienas vaikas turi išmokti. O mes priimam ir žinom daug vaikų, kurie mėgsta svajoti, turi meninių įvairių talentų. Ir ypač šitie vaikai prie mokyklinių reikalavimų ir rutinos sunkiau pritampa. Neseniai čia buvo vaikas 10 metų, kuriam patiko piešti japoniškus multfilmus. Ir jam tai buvo labai įdomu ir jisai galėdavo valandas tai daryti. O mokykloje tradicinės veikla, užsiėmimai jam buvo pakankamai nuobodu. Ir dėl to jam nesisekė mokslai ir nei tėvai, nei mokytojai nežinojo, kaip jį priversti mokytis. Ir dėl to kreipėsi pagalbos ir šeima, ir mokykla į mus. Bet pagrindas buvo iš tikrųjų padėti tam vaikui suderinti jo mėgstamus užsiėmimus, jo svajones su mokyklinė veikla. Padėti jam suprasti, kad tam, kad jisai taptų tuo dailininku, menininku, jam reikia ir mokykloje mokytis. Tyrimų duomenimis elgesio ir emocinių sutrikimų vaikystėje vienu ar kitu metu turi apie 40% Lietuvos vaikų. Ignoruojamų vaikų problemų pasekmės įvairios. Štai Vaiko raidos centro specialistai neretai ryte telefono ragelyje išgirsta pagalbos prašančių tėvų balsą. Padėkite, mano vaikas šiąnakt negrįžo namo. Tačiau išsikalbėjus paaiškėja, kad tai ne tos nakties ir ne vieno kivirčo problema, o greičiau metus besitęsiančių bėdų pasekmė. Ir sprendimas nėra surasti tą vaiką, išsiaiškinti, kur jisai buvo naktį ir grąžinti namo. Mums taip norėtųsi, kad tėvai kreiptųsi pagalbos, kai prasideda tie nesutarimai, neklausimai, prieštaravimai iš vaiko pusės, nes viskas tas turi tam tikras priežastis, tik tai vaikas kitą kartą nemoka jų taip aiškiai pasakyti. Be nesutarimų, nesusipratimų ir barnių neužauga nė vienas vaikas. Dauguma tokių bėdų, kaip ir ragina psichologai, išsprendžiamo šeimoje. O specialistų prireikia tuomet, kai dėl to pradeda trikti kasdienį šeimos gyvenimas. Keistis dažniausiai tenka ne tik mažiausiam šeimos nariui, o pasistengti visai šeimai kartu. Pavyzdžiui, gimsta šeimoje, kur tėvai karštakošiai, impulsyvus, gimsta vaikas irgi hiperaktyvus, impulsyvus, sunkokai valdantis savo emocijas. Ir ką, iš tikrųjų tada įvyksta tokie konfliktai, kibirkštis, ir jie pradeda kartotis vis dažniau ir dažniau ir tai užsiveda į tokį užburtą ratą, kad jau tiek vaikas, tiek tėvai, jie jau nebežino, kaip išspręsti tos konfliktus. Ir čia tikrai negalim sakyti, kad ar vaikas kaltas, ar tėvas kaltas. Tiesiog jiems sunku būti kartu ir jie nebežino kaip. Nors jie nori gerai sutarti, bet nebežino kaip. Dažniausiai problema yra ir ne tiek vaikė, ir galbūt ne tiek tenai tėveliuose, kiek sutrikusiuose santykiuose. Tos problemos nuo pat gimimo prasideda, reiškia, subtilūs emocinių santykių sutrikimai. Tai turbūt geriausias taikinys tai būtų gydyti būtent pašlijusius ar sutrikusius emocinius santykius. Ir čia tam reikia laiko, žinių, įgūdžių. Čia jau ne tiek vaistai, kiek įvairūs psichologinės pagalbos priemonės. Kai kuriems vaikams sunkiau mokytis, sunkiau bendrauti, kai kurių nebedomina net ir malonūs užsiėmimai. Sutrikusios socialinės adaptacijos vaikams visuomenėje apibūdinti neretai pavartojamas žodis nenormalus. O mes klausėme, kur ta riba, kalbant apie mažuosius tarp normos ir nebenormos. Riba egzistuoja ta prasme, kad vis tiek reikia susitarti, ką jau vadinsim kaip diagnozę,
ką nevadinsim. Tik tiek, kad tie susitarimai kas keli metai keičiasi, ten mokslininkai peržiūri ar kitaip pavadina sutrikimus, ar kriterijus patikslina. Mes susidurėme su tuo, kad dažniausiai nenormaliais laikoma iššaukiantis vaiko elgesys kažkoks tai. Ne vietoj, ne laiku, elgesi ne taip, kaip priklauso. Bet dažniausiai tai nerodo jokio vaiko asmenybės sutrikimo ar jo kitoniškumo, o tiesiog rodo, kad tam vaikui reikia pagalbos. Reikia galbūt dėmesio, galbūt tai yra būdas, kaip jisai bendrauja. Ir jam tiesiog reikia parodyti kitą būdą. Pasak pašnekovės, kartais suaugusieji tikisi iš vaikų daugiau, nei šie gali pagal savo amžių. Nepasiteisinę lūkesčiai vėl baigėsi žodžiu nenormalus. Beje, specialistus labiau jaudina neprovokuojamo elgesio mažamečiai, bet tylūs, užsidarę savyje vaikai. Jų viduje gali slypėti daugybė sudėtingų skaudžių dalykų. Specialistai juos vadina pamirštais vaikais, kadangi jie niekam nekliudo, jie slepiasi kamputyje, jie niekam nieko nesako, bet viduje yra giliai sužeisti. Nes tas, kuris rėkia ir spardosi, tai tada iš tikrųjų visi jį pastebėsim ir susirūpinsim, ir specialistam nusiųsim, ir spręsim tas problemas. Bet va tie tokie, kurie tyliai kenčia, iš tikrųjų yra ta grupė, kuri galbūt yra ir nepasiekta šiandien. Pamiršti vaikai neatsiskleidžia, save žemina ir neišreiškia savęs taip, kaip galėtų. Nesprendžiamos elgesio, emocijų bėdos vaikystėje užaugus įsivysto į socialinės pasekmes, kurios gali tapti tragedija ir pačiam žmogui, ir jo aplinkiniams. Pavyzdžiui, jeigu mes nesuteiksim, nevykdysim vadinamos antrinės prevencijos ir nedirbsim su pradinukais, kurie turi, arba dar geriau iki mokyklos, bent jau su pradinukais, kurie turi hiperaktyvumo požymių ar kitokių emocinio elgesio sutrikimų, tai tikėtina, kad paauglystėje šie vaikai taps linkę į nusikaltimus, alkoholizmą, narkomaniją. Tas yra daug kartų įrodyta, kad yra rizikos grupė. Nekalbu apie moralinę tragediją, bet kiek kainuoja valstybė išlaikyti visokias represinės įstaigas ir gydyti alkoholizmą, narkomaniją ir taip toliau. Mūsų visuomenėje, sako pašnekovai, daug netolerancijos, daug baimių, kad ir kreiptis į psichologą, ieškant savo vaikui ir savo šeimai pagalbos. Tačiau visuomet yra išeitis ir ją rasti tuo lengviau, kuo pagalbos ieškoma anksčiau. Vaikas yra bręstanti asmenybė, augantis žmogus ir kuo anksčiau mes jam padėsime įveikti tas problemas, tuo geresnės išeities galime tikėtis. Tėvam visų pirma galima būtų patarti stengtis išklausyti ir suprasti ir pažinti savo vaiką. Ypač Lietuvoje dažnai tenka raginti tėvus pastebėti teigiamus dalykus. Gal tai bendra mūsų kultūros dalis, kad mes visame kame ir vaikuose taip pat matom tik neigiamus dalykus, kas jam nepasisekė, ko jisai neišmoko. O mes ir patys stengiamės ir tėvus raginam pastebėti teigiamus dalykus ir pagirti vaiką už tai, kas jam pasisekė, ką jisai padarė gerai. Aš galvoju, kad labai svarbu matyti vaiką. Savo vaiką. Tiesiog tai ne tai, kad matyti jį, jo vaizdą, bet matyti iš vidaus, ką jisai jaučia, dėl ko jisai išgyvena, daugiau kalbėti su juo, tiesiog skirti jam laiko. O kai skirsit laiko, tai tada ir tos, jeigu yra kažkokie sunkumai, vaikas turės erdvės apie juos ir ar pasisakyti, ar žaidžiant pasimatys. Aš manau, tai yra vaikai, kurie ateityje mūsų visuomeniai ir savo šeimoms iš tikrųjų galėtų duoti daug naujo, daug gerų, inovatyvių idėjų, pasiūlymų, bet mūsų pareiga padėti jiems užaugti. Visi žinome frazę – vaikai suaugusiųjų veidrodis. Jei nesame linkę ramiai kalbėtis apie savo problemas, taikiai spręsti sunkumų, tai ir iš vaikų neverta reikalauti pavyzdinio dėmesio. Ir pabaigoje. Keli iškalbingi vaikų psichiatro pateikti skaičiai. 41% mokyklinio amžiaus vaikų turi lengvesnių psichikos sveikatos bėdų. Iš jų 13% galimus diagnozuoti sutrikimus, kuriuos būtina gydyti.